Sveiki gyvi. Kviečiame trečiadienį per pietų pertrauką pietauti su šventuoju raštu. Kavos dėžutėje nuo 12 iki 1 valandos mes susirinksime ir kartu skaitysime šventąjį raštą. Šį kartą gilinsimės į laišką tesalonikiečiams. Skaitysime jį, kelsime klausimus apie tekstą, bandysime pritaikyti savo kasdienėme gyvenime ir tiesiog puikiai praleisim laiką su kavos podeliu, arbatos podeliu, valgydami atsineštą sumuštinį arba nusipirkę pyragėlį. Kviečiu prisijungti. Visiems, kams įdomu gilintis į šventą raštą, kurie turite klausimų, kurie norite pabūti su kitais tikinčiaisiais, prisijunkite prie mūsų. Kartu praleiskime laiką. Vieną trečiadienį nuo 12 iki 1 kavos dėžutėje. Laukime jūsų.